Daugkartinė čempionė, rekordininkė, pirmoji mūsų šalies plaukikė olimpietė. Kadaise prieš 50 metų ją žinojo visi. Ji buvo ryški sporto žvaigždė, neįlinio talento, išskirtinių duomenų. Bet šlovė, lygiai kaip vanduo baseine, ištykšta, nuraibuliuoja užmarštin, nelieka nežymės, kad būta. Sportininko biografijoje laikui bėgant nenuplauta lieka tik legenda. Atsiminimai apie kadaise išgyventą triumfą. Birutė Užkuraitytė Statkevičienė. Plaukikė, pedagogė, socialinių mokslų daktarė, Lietuvos olimpiečių asociacijos viceprezidentė, plaukikų veteranų klubo vadovė. Tarp gausybės pareigų ir veiklų už vis mieliausia ta, už kurią jai niekas nemoka nė cento. Neregių plaukikų trenerė. Aklas 16-metis auklėtinis Simonas, džiaugsmas ir pasididžiavimas. Su malonumu aš dirbu ir Simonas mano yra kaip anūkas, kaip mano vaikas, žinokit. Aš pamirštu, kad jis nemato. Aš dirbu su juo taip, kaip su matančiu. Suprantat, man tas darbas patinka. Ir tai ne tik man patinka. Aš matau, kad žmogus yra patenkintas tuo, ką aš su juo darau. Vat jūs Simono galėsit. Ir man yra labai smagu. Aš sakau, ką aš atiduodu, aš dvigubai daugiau gaunu atgal. Geriausias galbūt pažinimas, kas yra tas iš tikrųjų olimpietis, ir nutiko tada, kai da, iš tikrųjų realiai sutikau Birutę Statkevičienę. Ir nors ir tais 1972 metais Münchene Birutė nelaimėjo medalio, bet man, manau, visuomet jinai dabar yra ir visuomet išliks tas toks olimpiečio idealas. Darbšti, atkakli, energinga, apdovanota talentu ir žavesiu. Iš pirmo žvilgsnio likimas Birutei Statkevičienei regis drėptelėjo dovanų ir dar pridėjo. Bet tik iš pirmo žvilgsnio. Pasiekimai slepia didelę kainą. Šypsena skaudžias gyvenimo pamokas. Labiausiai iš Birutės aš išmokau ir supratau ją pažinęs, kad sportas tikrai ne vien apie tos pergalės ir galbūt gražų kūną ar tvirtą kūną, bet visų pirma, tai apie tokią stiprią valią, tokį pasiryžimą, tokį nuoseklų kasdienį darbą, apie nuoširdumą. Birutė Užkuraitytė gimė 1953 Kaune. Šeimoje augo brolis, vyresnioji sesuo ir jos mažylės dvinukės. Gyvenimo sąlygos nelepino, patiriami nepritekliai kartais ir skaudino. Namuose buvo tik šaltas vanduo, krosnis buvo, susispaudė gyvenom. Aš savo tėčio nelabai atsimenu, nes aš dėl ko, todėl, kad mums buvo 2 metai su sesė, jisai numirė, tai mes, mama viena, mus 4 augino, nebuvo labai jau linksma. Plaukė visą laiką su kaimynais, tai žaisdavom tom vadinamom kavonkiam, tai laipėdavom į medžius, tai per tvoras laipėdavom. Ar spėdavom pavalgyti? Nu ką tais laikais, 60-kažkelinti metai, ar ką mes turėdavom pavalgyti? Išsineši ant duonos riekės, taukų užsitepi, ateini su tokia riekė ir valgai. Vyriausia mūsų sesuo Zita pradėjo lankyti baseiną, šuolius į vandenį, Jablonskio vidurinėje mokykloje. Kaip tik ten tada ir buvo baseinėlis toksai, o jisai toks gražus. Ir mes dar per mažos, ir mes jos visą laiką prašydom. Kada nuvesi, ir mama jau atsibodo mus ten namuose laikyti. Ir atvedė mus į šitą baseiną, aš pas trenerę Korienę, tai buvo mano vienintelė ir paskutinė trenerė.
dėl kurios aš paskui man siūlė eiti į irklavimą, bet aš negalėjau jos išduoti, kadangi, sakiau, aš baigiau sportus. O dažnai būna, nu, mes 21, 22 metų baigiam sportus ir tikrai pats laikas gal į irklavimą, nes iš plaukimo labai daug merginų nueina į irklavimą ir pasiekia gerus rezultatus. Tai aš paprasčiausiai nenorėdama išduoti savo trenerę, sakiau, ne, aš ir irklavimą neįsiu, aš baigiu sportus ir baigiau sportus. Tačiau iki tol dar buvo didelė, spalvinga ir labai emocinga istorija. Kaip dabar atrodo, nuostabiausia Birutės gyvenimo dalis. Trenerė buvo plaukimo katedros vedėja, nu tai čia, žinot, viskas mums buvo leista. Ir šiltam duše stovėti po valandą laiko, nes namuose neturėjom šilto vandens. Jeigu pradėjai, tai ir daryk tą, ką pradėjai daryti. Visos trys seserys užkuraitytės, būdamos pradedančios plaukikės, netrukus ėmė skinti laurus. Pirmiausiai tapo čempionė mūsų sesuo vyriausia Zita. Jis yra vyresnė už mūsų 7 metais. Ir kada jinai čia atėjo pirmą į šitą baseiną, tai ir Lietuvos rekordininkė jinai buvo, ir ten su Vilnietė, sakykime, tai pirma, tai antras vietas. Ir paskui po truputį mes atsiradom, tai su dvynė. Ji plaukė trumpus nuotolius, aš plaukiau ilgesnius nuotolius, nu, tai to ir pasidalindavom. Tai būdavo taip, kad plaukiant 50 metrų, jinai mane aplenkdavo, tą mano dvynė, bet ilgesnius nuotolius, tai ne. Visgi pasiekiamais rezultatais seserys Birutei neprilygo, nei vaikystėje, nei juolab vėliau. Birutė Užkuraitytė Lietuvos sporto istorijoje įrašyta kaip 33 kartus plaukimo rekordininkė, daugkartinė Europos ir pasaulio plaukimo čempionė. Neskaičiavau visai tų rekordų, nežinau, tai labai ačiū, sakau visiems tam žmogui, kas suskaičiavo tos rekordus, kas suskaičiavo, kiek aš kartų tapau Lietuvos čempionė. Ir nugarą laimėdavau plaukti, ir kompleksų plaukiau, tai kompleksas tai visi plaukimo būdai. Ir krauliu plaukiau, delfinų kelis kartus esu tau peteliškę plaukus. Vat krūtinė brasu, aš nelabai plaukiau, tai aš užleidau, mano vyriausia sesuo plaukė krūtinė ir mano dvynė daugiau plaukė krūtinė. Gabi plaukikė buvo pastebėta specialistų ir pakviesta į Sovietų Sąjungos plaukimo rinktinę. Disciplina, alinančios treniruotės, maisto ribojimas, sovietinė sportininkų rengimo sistema pasižymėjo ypatingų griežtumų. Būdavo Tarybų Sąjungos čempionatai, buvo tada tautų spartakėda ir kai korespondentai mane klausė, važiuoju į tautų spartakėdą metai iki olimpinių žaidinių, tai kelintą vietą ten ruošės toj tautų spartakėdų užimt. Ką žinau, nuplauksiu ir viskas, ten ir jie sako, sakyk, prizinė. Tai aš ir tapiau prizininkę, aš užėmiau 3 vietą ir tada metam laiko, tai buvo 71 metai, ir metam laiko mane iš sąjungos pakvietė į sąjungos rinktinę ir aš tos metus laiko treniravausi. 25 dienos išvyka. Man nebuvo blogai, man tik buvo ilgu, kadangi ten man labai svetima buvo. Aš nebuvau tokia labai gerai rusų kalbos žinovė, tai aš ten išmokau tą rusų kalbą. Aš ten buvau užsienietė, apeidavo mane ratais ir jeigu ten kažkas pykdavo kažkokie tai treneriai ant kitų merginų, ant manęs niekad nebūdavo pakeltas balsas, nei nieko, aš kažkaip tais, nu, aš jaučiausi tenais užsienietė ir jie mane priėmė kaip užsienietę. Negalėdavai ten per daug valgyti, bet mes nekontroliuodavo. Aš nevalgydavau nei ledų, nei saldainių, nes mes čia Lietuvoj turėjom dar ką pavalgyti. Tos rusiukės, kurios atvažiuodavo iš Rusijos ir gaudavo ten tą maistą, tai bėgdavo, sakykime, ir Kijeve būdavo stovyklos, ir Maskvoje, ir Minske. Ir taip ir bėgdavo į parduotuvę, ir krūvas ten tų ledų, saldainių prisipirkdavo. 1972-ieji Kūno kultūros instituto antrojo kurso studentei Birutei Užkuraitytei buvo išskirtiniai. Ji tapo pirmąja istorijoje plaukike iš Lietuvos deleguota į olimpines žaidynes. Vėliau, po kelerių metų, sužibo antrasis mūsų plaukikas Arvydas Juozaitis. Dar vėliau olimpiniai čempionai Lina Kačiušytė ir Robertas Žulpa, o po daugelio metų ir talentingoji Rūta Meilutytė.
Is she the youngest ever to win it? Sony was second 4 years ago, closing with every stroke. It'll be a touch on the wall. Which way does it go? It goes to the Lithuanian. History has been made here. Į Müncheno olimpiadą 72-aisiais Birutė važiavo, tiesą sakant, nesureikšmindama nei istorinio debiuto, nei varžybų svarbos. Tais laikais mažai kas žinojo, kas tos olimpinės žaidynės yra. Man asmeniškai tai buvo paprastos eilinės varžybos, taip kaip jeigu paimsim ir Meilutytę, tai irgi išvažiavo į Londoną kaip į paprastas varžybas, tik po to suprato, kokio lygio jinai dalyvavo varžybose. Tai tenais irgi, papuolė, tu visi čia Lietuvo dievė, jau čia viskas aišku, jinai tapo čempionė, jau čia jinai dalyvausio olimpinėse žaidinėse, dalyvausio olimpinėse žaidinėse. Sportbačiai, CCCP, šitie treningiukai, CCCP, tokie. Ką dar, kostimėlių plaukimų mes tada tokiais jau labai prastais neturėjom tada jokių tokių, kokiais dabar čia plaukia. Ir į lėktuvą ir mes atskridom. Mes gyvenom olimpiniam kaimelį, mums išeiti iš olimpinio kaimelio nebuvo galima. Jeigu tu norėjai išeiti iš olimpinio kaimelio, tu turėjai atsižymėti ir tau sakytų, tu dabar negali, tu turi palaukti. Na, pusantros valandos tada galėsi eiti. Suprantat, 5 dienas 6 varžybos. Iš ryto varžybos, po pietų varžybos, susipakavom ir viskas. Viso gero. Aš dalyvavau atidarime. Kartu tada su manim atidarime dalyvavo ir Modestas Paulauskas, kuris tada krepšinė rinktiniai būtų apačiam. Taip, žvaigždė, čia jisai dabar jaunimas nežino, bet jis lygiai toks pat žvaigždė buvo kaip Saboniai. Tas paradas, gal jisai yra gražus, bet mes nieko nematėm. Mes siaubingai pavargom. 2 valandas ar 2,5 valandos prie stadiono mūsų rikiuoja ir lauki, kada tenais prasidės, kada taip ir taip. Apeinam aplink stadioną, stadione mūsų visus sustatėt, nieko nematai, kas ten darosi aplinkui, kada tą ugnį atneša, kada jie ten tik pasu, jau kada uždega tą ugnį, kai jinai pakyla, tai tada jau pavargęs, tai jau dėl ko tie, kurie kitą dieną turi startuot varžybose. Neina, todėl kad ten siaubingai varginantis reikalas yra. Altogether 17 people were slaughtered yesterday, 2 in the Olympic Village and the other 15 in the shootout at the airport. Visą pasaulį sudrebinusio kruvino išpolio įvykdyto Müncheno olimpinėse žaidynėse Birutė nematė. Palestiniečių teroristų grupuotė Juodasis rugsėjis įkaitais paėmė 11 Izraelio olimpiečių. Nesėkmingoje išvadavimo operacijoje visi žuvo. Müncheno tragedija iki šiol laikoma skaudžiausia visoje olimpinių žaidynių istorijoje. Paradoksas, bet nuo tūkstančių sportininkų išgąsdinusio sumaišties lietuvė plaukikė Birutė Užkuraitytė išgelbėjo nesėkmė. Vėliau paaiškėjo, kad susišaudimo olimpiniame sportininkų kaimelyje Birutė aplenkė 1 dieną. Aš jau taip jau labai prastai sudalyvavau, užėmiau 16 vietą. Tą dieną aš praplaukiau, kitą dieną biletą į rankas, įsodino ir viso gero. Tai ką aš ten dar sutikau? Aš sutikau lietuvius. Nežinau, kaip jis atsirado tam olimpiniam kaimelį. Ir taip eina ant manęs, o man tai mes prigasinti, su nieko nešnekėti, paskui jūs ten šneka, seka ir taip toliau. Ir jisai sako, aš iš Lietuvos ir man taip įsauja kažką tais. Aš į kišenę, bet paskui prie manęs priejo, ką tau davė. Aš sakau, nieko, kažkoks žmogus prie manęs, ką tau, sidabrinis doleris ir jisai ten laimę atnešantis ar kažkokias. Tai dabar tas doleris yra pas mano sūnų, kadangi jisai truputėlį kolekcionuoja, tai aš tą dolerį ir turiu. Mes buvom pakviesti svečius Vokietijoje
Miunchene turbūt pas gyvenančius skeberdžius atvažiavom, nu tai tenais kažkokie pokalbiai, aš net neatsimenu apie ką ten mes šnekėjom, nei kas tenais tokio buvo. Bet už tai, kai pargrįžau, tai čia mane, kur buvai, pasikvietė čia toj, pasodino, aiškinkis, kur tu čia buvai, su kuo susitikai. Čia saugumas. Išsakė, kad tai jau dabar praėjo tiek metų, 50, tai sako, tik nedrįsk apie tai šnekėti. Tai jau dabar šneku, bet tada, mama, mano, ką tu ten padarėjai, kas ten tau atsitiko, kur, mano trenerė, čia irgi katedros vedėja, Birutė, kas ten, nieko aš nedariau, nu kad aš tikrai, man net ne į galvą, kad ten kažkas. Netrukus po olimpiados Birutė atsisveikino su aktyviuoju sportu, bet ne todėl, kad būtų juo persisotinusi. Svarbesnė jos gyvenimo dalimi tapo šeima ir du maži vaikai, kiek vėliau ir mokslinė veikla. Baigusi studijas Kaune, Birutė Maskvoje apgynė daktaro disertaciją. Tema, žinoma, buvo susijusi su plaukimu. Argi galėtų būti kitokia? Ir abu Birutės vaikai, ir trys anūkės yra plaukikai, kai kurie labai tituluoti. Sūnus mano, net jisai dalyvavęs yra pasaulio veteranų čempionate, yra užėmęs antrą vietą 40 metų ir 44 metų. Jisai buvęs ir Lietuvos čempionų, ir rekordininkus buvo, aš dabar neatsimenu. Dukra mano išvažiavo į Ameriką mokytis, kadangi buvo gera plaukikė, tai ją priėmė į Jutos universitetą, tenais per plaukimą jinai baigė mokslus. Jie ten gyvena laimingai ir jeigu jiems gerai, tai man irgi gerai. Čia, Kaune, Birutė džiugina auklėtiniai, daugiausia Lietuvos sporto universiteto studentai. Meno pradėdėlė, ir viens, du, trys ir tada jau. Pirmą dieną atėjau, pradėjau plaukti, yra studentų valandos ten kiekvieną dieną. Ir girdžiu, man reikia kažkas, tai ateik, pamokinsiu plaukti. Ir atėjau ir jau dabar treti metai. Dar ištraukiu iki galo. Gerai. Birutė visus išmoko tuos, kurie nori mokytis plaukti. Pirmiausia, tai čia ne kartą teko matyti, kaip ir studentai į svetur atvykę, net iš Afrikos, ateina pirmiausia čia drebėdami į tą vandenį, tarsi žiūri ir jau čia po kokių 3-4 treniruočių atėjęs, matai, kad jau plaukė, jau kiekvienas tas aklas asmuo, kuris buvo jos rankose, jis, manau, jaučia be galo didelį dėkingumą, ne vien tik už tai, kad pavyko plaukti išmokti, bet už tai, kad turėjo galimybę realizuoti save, galbūt per tokią sporto šaką ir galbūt sutvirtėti kaip asmenybei. Simas, tai čia mūsų iš vis toksai, kaip sakyt, didžiausias, nežinau, džiaugsmas ir tiesiog tokį jaunuolį pažinoti, tai yra tikrai dovana, ne ką mažesnė negu pažinoti ir trenerę Birutę, tai tikrai Simui mes linkim tik tai geriausio ir smagu kartu su juo sportuoti, matyti jo tą progresą. Girdžiu kartais baseinę tų trenerių, tai pagal juos atrodo gana negriežta tokia. Labai nėra kaip kiti treneriai taip atsiriboja nuo tų auklėtinių ir atrodo kaip ir funkcija atlieka, pasako, ką plauk, treniruoja, bet nėra to šilto bendravimo tarpusavį. Tai manau, Birutė yra toks treneris, kur ir su savo auklėtiniais bendrauja pakankamai. Jei pasibaro, tai taip toks nerimtai. Jie mano draugai, jie ne mano studentai, jie mano draugai. Ir per Erasmus studentai ateina, man tokią taurę paduoja, you are the best, ar dar kažkaip tai. Nežinau, man tai patinka, aš darau ne jiems gerą, aš savo darau gerą, man smagu
tai daryt, ką aš jiems darau. Kai aš dabar daugiau laiko turiu, nu, tai aš daugiau ir knygų galiu paskaityti. Aš norėčiau dar gal išmokti ir groti. Nemoku groti ir labai norėčiau kažką daugiau su muzika. Mėgstu muziką, labai mėgstu. Mėgstu šokius. Ir ne, aš esu patenkinta mano gyvenimu. Ką aš gyvenu, aš esu patenkinta.